labas vakaras. Pirmiausiai, ačiū fanom už tą atmosferą, už tą gerą dopingą tokį. Tikrai visi tą jaučia tą palaikymą ir garsus, kai jie yra, tai tikrai pastagos aikštelė iš karto geresnės yra. Apie pačias rungtynės tikrai dideli padarė gerą darbą, ką ir akcentavom, kad norim daugiau žaisti. Daugiau žaisti, daugiau atakuoti ir lentą, irgi tas 20 taškų antrų šansų, tai manau, tai yra tikrai labai geras rodiklis, išnaudojant savo persvaras. Intensyvumas patiko gynyboje, antroji pusė, pirmoji pridarim per daug tų klaidų individualiai gynyboje, paleisdami tas stiprias rankas, visiškai tokia net patys tą gerai supranta, padaro, po to supranta, tai čia vėl antroji pusė to nebebuvo ir buvo rezultatą matyti. Trenerina Marekas Asirvydžių gavo nemažai minučių šiandien. Kiek esate jų patenkintas pasirodymų tiek dabar, tiek apskritai iki šio sezono taško? Visada džiaugiamės jaunų žaidėjų ir progresų ir taip, kaip jie žaidžia. Šiandien matėm tikrai, Deivis ir prametė tų metimų savo laisvų tų situacijų, kuriuose jisai yra geras. Bet svarbiausia yra, kad nedarytų klaidų gynybai, kurios buvo pirmoji pusė padarytų. Antroji pusė vėl, viskas kaip ir geriau. Ir tada po tos geros gynybos yra ir to puolimo lengvų tų taškų. Marekas šaunolis. Taip, gauna šansą, tą šansą gerai išnaudoja. Jo kova po krepšiais, jo tas toksai krepšinio supratimas ir žaidimas su priešininko klaidom, tikrai tai yra labai geras dalykas. Svarbiausia jaunimas, kad duotų pastangas. Jas duoda ir tai yra svarbiausia. Per ilgąją pertrauką ištraukti Karaliaus Mindaugo ketvirtfinalio taurės burtai, vėl gavote Utenos Juventus komandą, kokios mintys apie tai? Tai sakė, kad ten praeitų metų burtai buvo. Aš niekas, ką. Dvi rungtynės, jokio skirtumo, kuris priešininkas bus, tai su Juventusu jau berods 4 metai iš eilės, taip kad visada atkaklios tos dvikovos. Kai ateis laikas žaisti, tada ir galvosim, dabar susikopiam sekančiom rungtynėm. Ką rungtynės gavosi tokios, kokios, taip aš maždaug įsivaizdavau, gali būt. Ta net laikėm pasiūlyto tempo, tai mes vis tiek atsiliekam dar meistriškumo, ta ryto komanda vis tiek daro greičiau, stipriau, aukščiau, daug mikro dvikovų pralošiam. Buvo gerų epizodų, bet užteko įjungti aukštesnę pavarą ir daug lengvų taškų įmėti. Tai ir viskas. Aišku, pas mus du žaidėjai 19-mečiai, tai mes, jie turi klysta, mokosi, matytai progresuoja per atitinkamą klaidų skaičių. Kiek čia klaidų padarys, kol pataps rimti žaidėjai, nežinom. Kartais nukenčia visos komandos interesas, bet taip turi būti pas mus. Tai lauksim, kada jie gerins tą savo žaidimą, tie jauni žaidėjai ir ypač žaidėjai. Ir tikėmės po kokią. Dar čia žaisim su Rytu, dar dvi rungtynės, tai rimtesnės gausis. 24 klaidos, ar kaip sakė, čia vien jaunimas, ar apskritai pritrūko susikaupimo šiandien? Ką reiškia susikaupimas? Aš manau, kad visi susikaupė. Tose rungtynėse, žaidžiant su tokiom komandom, Žalgiris, Rytas, tai čia motivacijos netrūksta, tiesiog tos aukštesnio lygio komandos to ir pasižymė, kad jos viską, žaidėjai galbūt truputėlį fiziškai stipresni, viską greičiau aikšteliai masto, viską daro stipriau, greičiau, aukščiau. Ir mes tiesiog mūsų žaidėjai, kai kurie net laiko mikrodikų. Ir viskas, tai čia paprastas. Lygiose vietose kažkokių sudėtingų nederinių nereikia. Tai lygiose vietose atsiranda daug broko. Pralašėm kamuolius, lygioj vietoj. Stipresnis nusistumė, pastangų. Lyg yra, bet kažkas neleidžia, kažkoks stabdys yra. Šiandien Keras Krysa polime atrodė išties puikiai, tačiau gynyboje varžovai tiesiog atakavo Vestą. Kaip jums jo pasirodė? Mes turim suprast, čia tos rungtynės ir buvo, kad jisai prieš savaitę gerą atvyko pas mus, tai mūsų laukia už savaitę su Pasvalio rungtynės, tai mes norim du žaidėjus turėti.
Tai jam čia gero brogo buvo truputėlį pažinti komandą, rimtose rungtynėse sužaist, pavadovaut. Daug kas sekėsi, daug kas nesisekė, nu, bet jis turi progresuot. Tai va, tos klaidos aišku atsiranda, tai treniruočių procesą mažai buvo, manau, dirbsim ir tokių lengvų situacijų bus mažiau. Aišku, nu, taip, dažnai jaunų žaidėjų yra bėda. Tai daug to broko visur ir biški fizika neleidžia, taktinės žinios kažkurios. Nu, taip, tai progresuoja, nu, per klaidą sakau, klys gal visus metus jie čia būtų klys, bet gal kitais metais turėsim kito lygio žaidėjus. Tai jie čia tam ir yra pas mus, kad aišku, truputėlį vyresni nukenčia, kurie daugiau žino. Tai mes ir pirmose, antroje, trečioje pozicijoje turim daug jaunų žaidėjų, išskyrus Mindaugą. Tai dabar šiuolaikinis krepšinis, kad dominuoja maži, pirmo, antrą, trečią poziciją, kuria visą tą didžiąją dalį pirago. Taip pat mes turim daug jaunų žaidėjų tose trijose pozicijose. Bet aš manau, kad mes progresuosim ir žiūrėsim, kokia ta komanda pavasarį bus. Nes visi dirba, atranda kažko naujo ir į priekį juda. Mes skaičiuojant su Karaliaus Mindaugo taure, tai jau šeštasis jūsų pralaimėjimas pailiui, ar tai kažkiek demoralizuoja komandą? Tai yra labai gerai va tiem jauniem žaidėjam, kai nėra pasislėpt, jie turi dabar iš tos padėties išeitą, ne, suras būdą. Tai pat jauniem žaidėjam mes Lietuvos krepšinio lygoje matyt turim dvi tokias vietas, kur jauni žaidėjai gali klysti ir jų nekeičia. Tai Kėdainiai ir mes. Kurioj komandoj dar gali jie žaist ir klyst. Nu, nelabai yra čia jau. Iš tų 10 daugiau. Tai va dabar toks momentas, komanda pametė ritmą, visos komandos per sezoną pametė ritmą, kažkurio metu nei viena nežaidžia. Nuo pirmo rungtynių iki finalo, kad tik tai va laiko klausimas, jie dabar turi ant savo pečių sugrįžti ant tų bėgių, pagauti ritmą ir toliau, ta prasme, demonstruoti tą patį žaidimą, kur žaidė. Prieš tai, kai laimėjom rungtynės, ne? Truputėlį sekėsi, truputį daug broko buvo, bet pasisekė, laimė rungtynės. Dabar tokia atkarpa nelaimė. Tai vat jiem yra surast vidinių jėgų ir susidorot su to, kad grįžtam bėgiu.